Labai diena visiems mūsų YouTube kanalų su Žalgirių žiūrovom. Labai dėkojam mūsų visiems žiūrovom, kurie žiūrit mūsų laidas, kurie peržiūrėt iki galo, kurie komentuojat, spaudžiat patiktukus. Ir tas įpareigoja, kad mūsų pokalbiai prie šito apskrito stalo būtų įdomus. Ir šiandien turim puikius svečius, kaip ir visada, tai būtent ilgametis mūsų stalo jau, net nesakysiu, svečias jau. Jo, tai būtent filosofas, gerbiamas Kresencijus Stoškus ir psichologas Gediminas Navaitis, buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys. Ir šiuo atveju Gediminas pasiūlė puikią temą ten yra, kuri tikrai man pasirodė įdomi ir aš manau bus įdomi mūsų kanalo žiūrovom. Tai kas yra 21 amžiaus lietuvis? Nes kas yra lietuvis 20 amžiui, tai lyg ir turim visi savo matymus, kadangi jau tai praėjot, kas buvo 19 amžiaus lietuvis, tai čia net ir knygos parašytos, lietuvio kodas, kuris apima šiek tiek tuos laikotarpius, bet vis tik tai gyvenam dabartiniu laikotarpiu, va, su tom visom realijom, kas vyksta pasaulyje, tai reikėtų apibūdinti dabartinį lietuvį, lyginant jį su 20 ir kokius mes matymus turėtum, tai Gediminai, kaip sako, nieks už liežuvio netraukė. Pas prisiprašėti, vat pirmas ir pradėkti. Kas yra tas 21 amžiaus lietuvis ir kodėl mes apie tai turėtum kalbėti? Tai nuo to antro klausimo, kodėl apie tai turėtume kalbėti. Nes tyrimų, žinai, dabar atlieka begalė visokiausių sociologinių, kurie kartais kažką atstovauja, kartais neatstovauja, bet tada stumteli mintį. Tai šitas klausimas buvo vienam iš tų, aiškiai, tyrimo ir čia aš nesakysiu, kokia proporcija pasidalino, nes tai nėra reprezentatyvus tyrimas, kuris atstovautų mūsų visuomenę, bet dalis žmonių pasakė, kad čia kažkokia atgyvenusi sąvoka, ką jūs čia kalbate, niekam nereikalinga, o kita net labai susinervino, kaip galite klausti apie tokius dalykus, juk čia savaime suprantama, kad mes tokie ir turime būti. Tai pirmą, ką pastebėčiau, kad visuomenė gana smarkiai dalinasi. Nu, sąlyginai pavadinsiu, labai sąlyginai, viena tarsi globalistinė dalis visuomenės, kita tautinė ir neaiškinsiu, kokios čia proporcijos, nes iš tikrųjų dar reikėtų, jeigu ką jau nori sakyti, reikėtų ištirti. Bet tada tai galima iškiai ir kitaip užduoti klausimą, kam iš vis tauta reikalinga. Ir nu, tai pradėkim nuo gal tokio linksmo vaizdelio, įsivaizdavimo, kad jeigu į tą negyvenamą salą, Robinzonas buvo, bet jeigu Kresencijus pakliūtų, ir neįsižeiskite, jeigu pakliūtų vilkšunis. Kieno šansai išgyventi didesni? Jį turi ko to vilkšunio. Bet jeigu pakliūtume mes trys, tai tada jau mūsų šansai išgyventi didesni. Nes mes sukurtume kažkokį bendravimą, vienas kitą palaikytume. Ir tas pirmasis susijungimas vyksta šeimos pagrindu. Nu, istorijoje daugybė tokių dalykų, bet ta šeima ir visi, kurie aplinkui, palyginus mažas darinys. O tada atsiranda didesni dariniai. Tada atsiranda gentys, tautos ir tos, kurios sugebėjo išlikti istorijoje, jos toje konkurencinėje kovoje, ne visada kovoje, gal konkurencijoje, pasakykime, su kitomis, turėjo kažkokį pranašumą. Tai tada ir galėtume nuo to pajuokavimo apie negyvenamą salą judėti toliau su aiškindamėsi, o kogi iš vis pasižymė tauta, kokį jinai turi išskirtinumą. Nes galime ir kitaip surinkti žmonės. Nu, sakysime, yra tikrai labai daug žmonių, kurie ypatingai domisi kokios nors Amerikoje krepšinio komandos pasiekimais. O jau kiek ten ateina į varžybas, tai iš vis miniomis. Bet visigi jaučia, nereikia neaiškinti, kad tai yra kitoks susibūrimas, kad kitokių pagrindų. Tai tada, toliau žvelgdamas, pasakyčiau, kad tautoje yra sudėtinės dalys. Mes kartais sakome, šveicarai bankininkų tauta. Nu, bet akivaizdugi, kad ne visi jie ten bankininkai. Tai dabar toliau, kokios tos sudėtinės dalys turėtų būti? Nu, turėtų būti statybininkai, ūkininkai, mūrininkai, vairuotojai, dirbantys. Turėtų būti
prekiaujantis, verslo organizuojantis, pavadinkim verslininkai, turėtų būti kariai ir vadai. Turėtų būti tie, kurie saugo tos bendruomenės, visuomenės, tautos dvasinės vertybės. Žiniai, šamanai, vaidilos, kunigai, intelektualai, vėlgi galim labai įvairiai pavadinti. Ir tada, ką pastebiu, ir turbūt visi patvirtins, kad šiandien Lietuvoje šitos grupės, galbūt ir iš šalies tai kažkas inspiruoja, jos yra, na, negerbia vienas kitos. Suraskim šiandien žmogų, kuris, surasim žinoma, bet nedaug, kuris pasakytų gerbiu Lietuvos valdžią. Tai galima daugybę jai priekaištų daryti. Bet esmė ta, kad... Jeigu sutuoktinis valdžioj kažkur žiūri. A, tada gerbiame. Bet kas toliau atsitinka? Tada tiesiog atsiriboju nuo šitos bendruomenės. Paimkim tą, ką aš minėjau apie, pavadinau intelektualai, nesvarbu, kaip tą grupę apibrėšimą. Tai tiesiog konkrečiai, priminsiu jums irgi pavyzdį, kuris buvo. Buvo referendumas dėl atominės elektrinės. Senai buvo, tai dabar galim kalbėti, jau čia nieko neužklius. Kokio nors Cibiliekų kaimo bobutės nuomonė buvo svarbi, o Lietuvoje yra energetikos institutas. Kas tai įdomu? Ar kas nors iš mūsų žiūrovų prisimena, ką jisai sakė, institutas kaip institucija, ar iš viską nors sakė? Kada išmetame ekspertus, tai kažką prarandame kaip bendruomenė. Nu, ir taip pat tokiu būdu išmetame ir gal kai kurias moralinės nuostatas. Nes vėlgi didesnis faktas, akivaizdus faktas. Lietuvoje, kaip ten nebūtų, gana daug savižudybų. Nu, tai dabar, man nesunku, galit jūs, bet kuris pasakyti, nesižudykit. Jūs reikalingi tautai, šeimai, valstybei. Morališkai pabandžiau uždrausti savižudybės. Nu ir ką? Ar kas nors tiki, kad rezultatas buvo? Gerai, galime mane iš šito žaidimo tai sąlyginai pavadinti, išimti. O tada paklausčiau, Kristencijaus paklausiu, o kur rasime tą autoritetą, kuris galėtų šitaip pasakyti ir būtų išgirstas? Ir tada matome tam tikras problemas, kurios egzistuoja bendruomenėje. Matome, kad, sakysime, žmonės išvažiuoja, emigruoja, sakydami, kad čia jų negerbia kaip darbininko. Reiškia, kažkur kitur labiau gerbia. Tai tie tarsi apibendrinti dalykai, jie yra labai konkretus ir pavirsta konkrečiais nuostatais. Gerai, supratau. Žiūrėkit, Kristencijau, pirmiausia, tai nesutiksiu, jau nuo pačios pradžios pajuokavimą, jeigu būtų Kristencijus ir šuo, tai ten, man atrodo, Kristencijus tą šunį panaudotų maistui ir ten labiau išliktų ten vyra, negu nesutiksiu. Ir kad biškiai iškiau, tai galbūt Gediminas vieną pasakė, šiaip jau, buvo toks pasakymas, kad visa visuomenė gali matyti būtent į avis, piemenės, šunis ir vilkus, nes piemuo gauno tas avis, vilkai stengiasi pavogti, o šunys lygtai padeda piemenim ten išsaugoti tas avis, tai čia lygtai tos keturis visuomenė. Bet pradedant, pratesiant tą mūsų temą ir šiek tiek sukonkretinant tą, kad Gediminas užvedė, jūsų matymai, kaip visuomenės ir būtent tas patekimas. Čia padarė įžangą, bet toliau einam link konkrečios temos. Kas vis tik tas? Aš sugebėsiu daug paprasčiau tą išpasakot, jeigu čia ir ką išpasakot. Tai tame mūsų pokalbį. Tai pradėčiau nuo permainų, kurias pamačiau mūsų LRT, Nacionalinio radijo televizijoje. Buvo pakalbinta generalinė direktorė ir ji ėmė dėsnį, kalba neilga buvo, bet mane nustebino, kad pasirodo didžiulį lietuvių kalbos gerbėją. Ir tokia didelė gerbėja, kad vėl sugražina lietuvių kalbos diktantą. Vadinasi, kažkas Lietuvoje vyksta.
anksčiau jie ėjo, čia kaip buvo sakyta, su tais globalistais, kurių labai daug Lietuvoje privėse buvo, o dabar jau sukasi atgal. Tai vadinasi, iš tikrųjų tendencija man labai patiko šitą. Aš tik su ironija klausiau šito jos pastabos ir tos replikos. Bet tai, ką daro, dabar suprantu, kažkas spaudžia morališkai, skambučiai matyt buvo. Ir pats pajutimas tai, kas darosi Europoje, kas vyksta Ukrainoje, visi tie dalykai įtakoja, kas yra Lietuva, man atrodo. Jeigu dar norim atsakyti, kas yra Lietuva. Tai mano išmanimu lietuvis, čia gerai buvo formuluota, buvo galima sakyti, sakysime, iki pat nepriklausomybės pradžios, kad lietuvis turi tas, kuris lietuviškai kalba, kuris rūpinasi lietuvių kalba. Ir šiuo atveju labai tiktų mūsų šitos generalinės direktorės pastaba, kad jau ir ji dabar kalba lietuviškai, nori, kad kalbėtų ir net rašytų teisyklingai. Tai vadinasi, vyksta tam tikrai pasikeitimai. Bet dabar nemažas laikotarpis, nuo pat, nežinau, kaip pradžioj orientavosi politikai, čia turbūt jau Gediminas geriau žino tą etapą, bet labai aiškiai pasikeitė po įstojimo į Europos Sąjungą ir visi pradėjo simuliuoti tokį įvaizdį, kad Lietuvoj lietuvių nėra, kadangi jie pasmerkti, išmerti, tai yra iš tikrųjų normalu. Ir kita vartus čia baisiai Marksas tinka labai, kad tauta išnyksta, valstybė išnyksta. Lyg tai komunistinė ideologija visiškai atitinka dabartinę. Tai suprantam, norom, nenorom taip supuolė dabar, kad iš tikrųjų kopijuoja tai, ką bėga nuo marksizmo, vėl sugrįžta ta nauja kalba. Su kitu pavadinimu. Naujakalbė, aš ją taip pavadinsiu. Nu, ta naujakalbė bando išdėstyti, kad tai yra seniena. Tai dabar grįžimas vyksta, aš tai niekaip negalėčiau to nutylėti ir svarbiausia, jis grįžta su kuo. Dabar aš galiu pasakyti, žinoma, šitas nacionalinis susivienimas kol kas dar turi savo politiką, tai dar to nenori pasakyti, nes labai daug rūpinasi ir kalba lietuvių tauta, bet aš tai pasakyčiau iš tikrųjų, net, kadangi man teko su jais truputį polemizuoti, pasakyti, kad šita tauta sugrįžta tiek, kiek žmonės ima rūpintis savo bendruomenės išlikimu. Šitie žmonės lietuviai, kurie rūpinasi savo išlikimu. Anksčiau tokių klausimų nebuvo dėl to, kad atrodo užteko kalbėtis, o dabar ir kalbėtis jau sunku, kadangi lietuviškai kalbančių smarkiai mažėja. Ta problema išlikusi, bet yra tik tai rezultatas tos laikysenos, ar mes laikome tokią bendruomenę, jūs gražiai pradėjot nuo šeimos, žinoma, šeima yra tos bendruomenės bazė atrama, bet šeimos neužtenka čia, neužtenka net, čia jau, nu, gražiai, Gediminas pradėjo nuo autoritetų, bet aš kaip pasakyčiau, kad nėra Lietuvoje tokio autoriteto, kuris pakeistų Lietuvos kryptį. Keičia kryptį jau dabar pati tendencija. Ta tendencija, kuri gana spontaniška. Tai yra ar galima vienas įsiterpti su klausimu? Žiūrėkit, buvo tas laikotarpis, čia jau būtų 20-o amžiaus pabaigos, Justinas Marcinkevičius visi buvo autoritetas, kuris davė tą kryptį vat, būtent tautiškumo, tautos atgimimo, vienas, sakykime, iš tų, bet mes turėjome. Jūs buvo gražiai įsiterpėti, bet ar būtų kam Marcinkevičius reiškęs, jeigu nebūtų buvę sąjūdžio. Taip, bet čia kompleksas. Tas ir yra, kad tauta formuojasi neracionaliai, spontaniškai formuojasi. Vadinasi, tam tikros tendencijos, kurias palaiko dauguma ir galų gale ne tik Lietuvai, ne tik mūsų pastumus, šitam procesu dalyvauja ir visa Europos Sąjunga. Bet dalyvauja ir civilizuotas pasaulis. Sutinku, bet va, prie to pačio labai norėčiau jūsų nuomonę, kad ar ne tas, kad mūsų tauta kaip pasiko to globalistinio keliu su visu pasauliu. Ir buvo tas, va, šiuo atveju aš išskyriau gal tokį kaip supersonifikavau būtent. Ir Marcinkevičius pradėtas įvairių putinaičių buvo mušti, kaip tas autoritetas, lyg tai netinkamos ideologijos. Ir dabar aš jau pasirašau su jūsų žodžiais, kadangi dabar iš tikrųjų Marcinkevičius jau pasidarė toks autoritetas,
kad visi tie žmonės, kurie abejojo, sviravo, dabar susiskirsti į dvi partijas. Į už Marcinkevičių ir prieš Marcinkevičių. Bet čia tam tikras lakmuso popierėlis, va tų, apie kurį skyrė Gediminas Zvitas. Visiškai teisingai, taip, bet sakau, tai visa tai priklausė nuo šito, kortų mėtymo, kaip jau susiklosti. Dabar tokia situacija, kad Marcinkevičius tapo, beveik šventasis. Ir tai yra teisingai. Kadangi kitos atramos, dabar moralės atramos, kuri būtų tokį testinumą tokį turėtų, kad žmonės atskirtų, nepainėtų ten, sakysim, biografinių detalių su tuo, kas jis yra dabar. Dabar tiem žmonėm, kurie dabar turbūt sunkiai įsivaizdu gyvenimą, ateities ideologiją kokią, be šitų žmonių autoritetų. Aš tai dar pridėčiau dar pavojingesnį pavyzdį, ne tik Marcinkevičius, Salomėja Nėrė. Visi skaitė, žino, kad jį yra parašęs poemą apie Staliną. Ar kas yra perskaitęs poemą apie Staliną? Perskaitęs. Perskaitęs. Turėjom puikią lietuvių literatūros mokytoją. Aš irgi kažkada buvau tik tai dalimba, man atidžiai perskaičiau, kelis įgis perskaičiau ir mačiau, kad ten viską tema yra susirūpinimas Lietuva. Ir paskui tas susirūpinimas Lietuvai yra perkeltas ant Stalino. Bet skirtumas tas Stalino vaidmenį išryškint yra parengtas tokių susirūpinimų apie Lietuvą, savo, ką šitas, kienotų žemė, ukenotų, kentėtoje, maitintoje. Grimdis pėjo įtimtų, žodžiu, ten devyni posmai yra. Ir paskui vėl įsiterpė grįžę prie Lietuvos, kur Lietuvos yra toks atodusis, lyg atodusis kiekvienas. Iš tikrųjų tai yra, jau kaip žinote, gavo stalininę premiją. Herojus Stalinas, kaip ten sako, buvo numatytas Salomėjos Nėries Vytautas Didysis. Bet net tiek nesvarbu, kaip ten buvo planuota, bet rezultatas yra tas, kad iš tikrųjų jai Lietuva ir tada skaudėjo. Ir tai, kad įvažiavo į Maskvą, ir čia viską reikia pergalvoti iš naujo. Ir tai, kad įvažiavo į Maskvą, tai važiavo dėl to, kad turėjo sąsajų su trečiuoju frontu. Trečiajame fronte buvo draugai, kuriais jį pasitikėjo, negi galima viską ideologiškai pergalvoti. Kitaip sakant, ta silpnybės etapas buvo. Tai aš dabar nenoriu kaip nors specialiai reabilituoti Salomėjos Nėries, kadangi pati save reabilitavo, kiek jį galėjo vėliau, ir paskui jau gailestavo. Skaudžiai numirė, jeigu paskutinis eilėraštis, tai likęs kaip tik tos kančios išreiškimas. Bet tai, žinoma, aš nenoriu iš tikrųjų painioti jūsų gerai iškeltų klausimų. Mes žinome dabar, kaip elgtis ir su Marcinkevičiu, su Salomėja Nėrimi ir turbūt su kitais menininkais. Jie ne tik tiek jau buvo, iš kurių galima mokytis, iškentėti sovietinius metus. Ir kitaip sakant, kadangi tie tekstai ima kalbėti jau ką kitą. Ne tai, kas jie buvo nais laikais, arba daugiau negu buvo nais laikais, ir šiek tiek kitaip, ir kitokie aplinkoje, kurioje mes dabar esame. Ir dabar mes, jeigu būtume kalbėję prieš 15 metų, ir tai, kaip dabar kalbame, jau lietuvių vaizdas ir tie autoritetai jau darosi kiti. Supratau. Bet kokie atveju, Gediminai, ten čia vartęs jau ką paminėjo, nes tikrai turėjom puikią literatūros mokytoją mokykloje, kurios tėvo, tarp kitko, buvo karo pabaigoje sušaudę tarybiniai raudoni partizanai ten. Ir jinai sugebėdavo apeiti visus šitus ideologinius štrikus, tas vat, etiketės segamas ir būtent parodydavo, ką iš tikrųjų reiškia. Salomėja Nėris, ką reiškia Petras Cvirka su žemėmi. Va, juk tokių mokytų tritonistų buvo ne viena. Nu, taip, bet... Jie buvo irgi toks, buvo tokia trama, iš kurių daug žmonių išėjo su... Ir čia reikėtų, tik pratesant, jau nenoriu trukdyti jūsų laiko, kad vis tik tai va tie grioviai ir Petro Cvirkos paminklo ir Salomėjos Nėrių vis tik tai... Nėra labai didelio intelekto žmonės, o arba jau paveikti tų ideologinių klišių ir darantys politinę karjerą, tai vat, būtent konjunktūriniai vadovai mūsų. Bet jūsų mintys. Viena, kas buvo paminėta, tai aš labai sutikčiau, kad pradedama rūpintis išlikimu
reiškia, galima naudoti žodį likimas. Kita, kad reiškia, kai kur tokie labai abejotini žmonės, kad jie galėtų būti sektinas pavyzdys, man tikrai neatrodo ir kokio nors Cvirkos paminklo nepasigendu. Manau, kad net ir labai gerai, kad laisvoje Lietuvoje nebelieka tokių dalykų. Bet todėl, kad jie, ką, kaip bežiūrėti, ką jie sako, kad tu prisitaikyk, nusilenk ir gal savo kailį išgelbėsi. Tai net ir tarp tų žmonių, kurie prisitaikė, buvo tų, kurie nepataikavo, reiškia, okupantams. Tai nesakytų. Gal, sakykime, nekolaboravo, bet galbūt, reiškia, šitą temą, tai dar vieną temą tavo, reiškia, pokalbiams, nes jeigu mes sutarėme pakalbėti apie 21 amžių, tai tada aš, reiškia, užduosiu jums klausimą. Reiškia, klausimai, kaip žinot, visada tokie, kad dabar į Lietuvą yra atvažiavę iš Ganos, iš Nigerijos, reiškia, net ne mūsų rasės žmonių. Jie čia vairuoja autobusus, gatvę šluoja, tikėtina, kad jie atsiveš ir, reiškia, tie vyrai, kurie čia atvažiavo, tai tikėtina, kad jie atsiveš ir žmonos. Nu, čia labai lengva šitą prognozuoti. Dabar tai tada bus ir vaikų. Tai štai tas vaikas eis į mokyklą. Ir vėlgi labai tikėtina, kad jis eis į lietuvišką mokyklą. Ir kada buvo paminėta, kad reikia lietuviškai kalbėti, jisai kalbės lietuviškai. Kaip jūs nutartumėte, ar jisai priklausys lietuvių tautai ar ne? Manau, kad jeigu gerbti, kas yra tauta, tauta tai visų pirma kalba, kultūra, tai yra tradicijos papročiai. Jeigu tas žmogus kalba šitą kalbą, laikosi mūsų papročių, mūsų tradicijų, aš manau, kad jisai jau tampa, aš jį priimu, būdamas lietuviu, kaip savo tautietį. Tai čia mes sutartume ir aš pridėčiau dar vieną labai paprastą, bet labai tikslų ir rodantį problemas, reiškia, požymį. Nes kodėl mes susitarėme, kad iš vis, kad esame viena tauta, mes trys. Todėl, kad su kažkuo save susijėjame ir pripažįstame, kad mūsų bendras likimas, kaip to kažko didesnio atstovų. Kad mes esame lietuviai todėl, kad turime tam tikrą bendrą likimą, lietuvišką likimą. Ir atkreipkim dėmesį, kad šitas dalykas yra įvairiais būdais kaip ir trinamas, ignoruojamas, apeinamas, nes gali žmogus susitvarkyti savo likimą ir visai be Lietuvos šiandien. Kodėl jam, pavyzdžiui, neišvažiavus nuo visų karų, nuo visų pavojų, kokią Naująją Zelandiją, ir ten sakyti, nu kaip ramiai čia ir puikiai gyvenu. O jūs čia kvaišeliai turite kažką. Tai tada būti bet tam tikroje teritorijoje, tai teritorija pati savaime, jinai kartais ir pajuda šiek tiek į vieną pusę, į kitą, bet tai vis tiek bendras likimas žmonės jungia. Ir tada, kada į šitą aplinkybę atkreipiam dėmesį, pamatome, kur atsiranda tos globalistinės problemos, aš jas taip sąlyginai pavadinau. Nes juk yra tikrai Lietuvoje išsilavinusių protingų žmonių, kurie savęs su Lietuva niekaip nesieja. Į ką čia pirštų bakstelėjus? Nei pavardžių nesakant, jeigu kokia nors ministrė pasipuošė neaišku kieno tatuiruotę, jeigu jinai mano, kad svarbiausia reikia atstovauti kokias nors mažumas, tai o kur Lietuva? Todėl aš negaliu matyti jos kaip žmogaus susiejusio save su Lietuva. Aš galiu pripažinti išsilavinimą, galiu pripažinti, kad yra įdomi moteris, kad turi puikių idėjų, bet tos idėjos nesusieja jos su kitais žmonėmis, kurie kartais gali būti ir menkiau išsilavinę, ir menkiau suprantantis ką nors, bet jie suvokia tą savo bendrą likimą. Jos jungia kažkas daugiau negu vien siekis maloniai gyventi arba gerai pavalgyti.
Tai tada šita bendruomenė grįžtų prie pačios pradžios, kuri sujungta kažko didesnio moraliniais principais, jinai yra sėkmingesnė. Nes tai daug kartų įrodyta, patvirtinta tyrimais visokiais, kaip žino, dabar labai plečias laimės tyrimai, tai kai žmogus save atskiria nuo pasaulio, o kas pasaulis, tai kas aplinkui. Ir čia sunku nepacituot švento Pauliaus, kuris taip sakė, kai aš tapau laisvas nuo visų, aš tapau visų vergu. Tai kada žmogus nemato savo testinumo tam tikroje bendruomenėje, jis gal kartais jos ieško, jis bando jos kartais surasti konfesinėje bendruomenėje, kartais iš vis nežinia kokioje bendruomenėje, kad kas nors jau pasakytų, tu teisingų kelių eini. Nu, ir susikuria tokios netikros arba savotiškos bendruomenės, kurios galbūt kartais ir visai sėkmingai konkuruoja su tauta, nes turi palaikymą iš didžiųjų korporacijų. Todėl, kad čia mes iš esmės kalbame apie tapatumą, su kuo žmogus save tapatina. Tai didžiųjų korporacijų tikslas yra lojalus korporacijai žmogus. Kaip jį reikia skatinti? Vartojimą. Kad kuo daugiau vartosi, tuo mūsų korporacijoje dirbdamas, tuo daugiau turėsi, tuo daugiau galėsi suvartoti. Tai tokie ganėtinai primityviai. Tuoj praliksiu tai va šitas sprendimas ir susiduria šiandien su nacionalinė tapatybė, tautinė tapatybė, dėl kokios paprastos priežasties. Vėlgi aš užbaigsiu tą mintį, kad visas būtų savo vietoje, kad korporacijos ne dėl to netiesiogiai kariauja su nacionalinė valstybė, kad joms kažkas nepatiktų, nes tai yra jėga, kuri gali apriboti jų pelnus. Dėl to jos ir bando jos vertę įtaką sumažinti. Aš atsiprašysiu Kristecijų, kuriam to žodį skaitė, bet kadangi Gediminas nutylėjo, tai aš išversiu labai konkretų faktą, kadangi ponia Dobrovolska, jinai, pavyzdžiui, Ekvadorė netgi negalėtų būti teisingumo ministrė, kadangi ten teisėsaugos pareigūnams su tatuiruotė vaikščioti negalima. O paminant, kad jos, kad jinai Lenkijai yra būtent vadovauja, tai aš nemanau, kad Lenkijoje galėtų būti kažkas tai lietuvis teisingumo ministras. Viena ir antra, netgi tie Lenkai, kurie buvo apdovanoti Vyčio kryžiais, tai kiek teko kalbėti su Viliumi Kavaliausku, daugelis jų buvo Lenkų saugumo agentai. Bet čia tiesiog šiek tiek iš šono, bet... Gedmina, dar tik vieną pastebėjimą, kad tai, kad jinai yra kilmės lenkiškos, jai netrukdytų būti lietuvė. Visai keistai skamba. Šiuo atveju jos veiksmai. Nes aš įtarčiau, kad jinai ir nėra Lenkija. Atstovauja kažką daugiau. Gerai, Lazijos partija. Gerai, bet atsiprašau, Kristecijau, vat jūs labai norėčiau. Aš matyt, ne visai aiškiai įsireiškiau, ko gero, kadangi vėl grįžau prie to paties svarstymo. Manos tos detalės čia nieko nereikštų, jei mes dėl dviejų principų susitartume. Tai yra, kad vienas dalykas yra, ar yra Lietuvoje žmonės, kurie rūpėtų, kaip pasakiau, jūs pritarėte irgi, lietuvių tautos likimas. Tai ar tas nėra pagrindinis kriterijus, pagal kurį dabar išsiskiria lietuvių iš visų kitų žmonių, tai yra iš tų, kuriam lietuvių likimas nerūpi. Juk daugybė žmonių nerūpi. Vieni išvažiuoja, kiti praturtėja ir savo tos kosmopolitinius interesus tenkina. Daugybė visokių, man visai neįdomus dabar, kai aš kalbu apie tai, kas lietuvis. Man rūpi tai, kas rūpinas tautos išlikimu. O jeigu prima pagrindinį principą tautos išlikimas, tai antras klausimas – prioritetai. Jie ir nustato, kas svarbiausia, o kas antra, trečia, ketvirta, penkta, šešta. Tai žmogus, jeigu yra įsitikinęs, vadinasi, kiekvieną klausimą spręstamas vartos
kriterijų, šitą patį kriterijų. Ir kai reikės, sakysime, darželius kurt, ir kai reikės lietuvių kalbą rūpintis, ir kai reikės, sakysime, migrantus, ten kuriuos kviest ar nekviest, ir kai atvažiuoja svetim taučiai, ką su jais daryti. O ką tai darysi, darys, sakysim, dabar, jeigu net daro sienos, sakysime, nu, gali ateiti toks momentas, kad visi rytai plaukia pirmiausia į Lietuvą ir sutrypia ją. Vadinasi, reikia skaičiuoti, kiek čia galima gyventojų įsileisti, kad jie nesunaikintų masės, tų žmonių masės, kuriai rūpi rytimas. Taigi, sakau, čia yra kriterijus, o kriterijus suponuoja prioritetus. Tai jeigu prioritetas yra saugojimas, tai ką jis bedarytų? Jis visi tie rūpeščiai dirbūt suportyti, o jeigu jis to nesilaiko, vadinasi jis tik tai, nu, kaip nežinau pavadinti, jis yra plepys. Jis šneka gražiai, sakysim, kai jis išėjo į viešų, bet kai reikia ką nors priimti sprendimus, lietuvių nėra. Tai va čia, Marus, jau tuos maždaug 15 metų mes jau gyvename toje aplinkoje, kurioje lietuvių nėra. Tai nereikia ko norėti, kad visi valdininkai bijo ištart tautos pavadinimą. Tautos žodžių to nevartoju. Aš net praskiečiai specialiai prašiau vieną progą tokią papuolį, ar jis negalėtų kreiptis į ūsienio lietuvius ir pakviest, kad jie grįžtų į Lietuvą ir sudaryti jiems palankę sąlygą, čia įsikurtų, vadinasi, ir tos nuostolius, kurie patyrė, būtų valstybė kompensuotų. Jis apsimetė, kad nesupranta, apie ką aš nieko. Ir tai buvo, pažiūrėjau, 15 metų. Gėda ištarti, kad mes esame lietuvių tauta. Tai mes tų prioritetų kaip tik ir nebuvo. Tai visi tie, nu, autoritetai gerai, bet tai visi tie autoritetai yra nuo antro, trečio, ketvirto plano dalykai. O kitas nori būti autoritetas, bet nesiseka. Kitas yra autoritetas, bet apie jo nežino. Bet tie dalykai vis tik yra antraeiliai. Jie nenulems to rezultato, kuriame turi dalyvauti žmonių dauguma. Ir pirmiausia, valdžia žinoma. Valdžiai turi rūpėti tautos likimas. Turimarus, lengviausias kriterijus būtų nustatytas pres demografijos problemas, jau sakysime, kiek dabar gyventojų yra. Jeigu, pavyzdžiui, valdžiai užėmus, sakysime, pasikeitus, gyventojų sumažėja, turėtų būti anuliuojama tokia valdžia, nes ir rengiama programa, kokius veiksmus atliktų, kad padaugėtų po kiekvienos valdžios pasikeitimų, padaugėtų gyventojų skaičius. Tai vadinasi, aš apie tokius valstybės negirdėjau ir niekas nenori apie tai kalbėti. Ne demografinės problemos neįmanoma spręsti, arba atskirai demografinė problema savo, šeimos klausimas savo, ten koks nors, sakysime, ten politikų kultūra klausimas vėl savo. Nėra kaip tik principų, apie kurį mes šiandien kalbame. O tas principas, dar džiaugiuosi aš tai, sakau, šiandien išgirdęs LRT persiorientai, va džiaugiuosi, kad net ir jie sugebėjo jau persiorientai. Taip pat, nes mums dabar jau yra lengviau imtis to darbo, kurio ėmėsi tie, kurios gali pavadinti patriotai. Tas ir žodis yra užmiršta. Pilietis yra žodis gerbiamas, bet patriot, kaip patriot. Jūs užsiminėt apie sportą. Aš tai grįžčiau štart, kad vieninteliai žmonės, kurie dar rūpinosi tautos reikalais, tai yra sportininkai ir kariškiai. Nuėjau į šitą Ramovę, ten visa Lietuva yra kažkas, kur ten nuėjau, vadys, tik ten rūpi Lietuva. O štai kuo viskas padirs. Jeigu ten yra visur yra gerai, bet turi ateit laikas, kada pagrindinis klausimas turėtų būti, kad ir tie, ir tie, ir tie dirbame kartu. Tik valdžioje nėra. Tai pasakyti pirmiausia, kad būtų valdžioje, tas tai teisinga. Valdžioje turi būti, jeigu nebus tos orientacijos. Žinau, valdžia irgi nuverčia, bet jeigu 15-20 metų vis nuverčiau valdžio, politika ta pati, tai nieko permainių nebūtų. Tai yra pati ideologija, tai yra liberalistinė, neoliberalistinė ideologija. Aš čia poras tokių pastebėjimų, vat man užkliuvo, jūs sakot, jie plepiai. Lietuvoje viešųjų ryšių specialistai, kurie ten kalba tokius, kurie darbų negalinčių atlikti, vienu žodžiu, nepatliktus darbus pridengia kažkokiais viešais ryšiais, paaiškinimais, kad jie viską padarė. Bet čia tas pastebėjimas jūsų, aš tikrai negalėjau, vat, būtent tų žodžių, kad apie lietuvių kalbą, tai labai gerai, nes aš va tik prieš kelias dienas žiūrėjau Lietuvos balsas vakarėjo, nu, tai
nežinau, bent 5 dainas iš eilės paklausiau, tai lietuviškos ne vienos dainos tam konkurse nebuvo. Visi kalbėjo angliškai, dainavo angliškai, indiškai, dar kažko. Ir šita laida vadinosi Lietuvos balsas. O čia tai fantastika kažkokia. Tai vadinasi, ko mes dasilietuvom. Tai tiesiog norima parduoti tą produktą užsienyje. Tai kodėl turėtume prieštarauti, kad kas nors aiškia, orientuojasi į užsienio rinką. Tai yra komercinis projektas, bet sakyčiau, gal net tarp tų žmonių aiškia, yra tie, kurie supranta, kad jie priklauso bendro likimo grupiai. O nes, ką jūs du kart minėjot, ir kas iš tikrųjų yra požymis to, kad jeigu, nesvarbu, kuri televizija, tai LRT, reiškia, skiria dėmesio lietuvių kalbai, tai tada jie matyt suvokia, kad kas atsitiktų, jeigu nebeliktų mokančių lietuvių kalbos. Tada ir jie galbūt, bet nuojauta, kas tada būtų, tai tada ir jie būtų nereikalingi. Todėl, kad vietoj jų būtų, pasaulyje yra tikrai stipresnių televizijos kompanijų ir galbūt ir programos būtų angliškos įdomesnės, bet tada jie prarastų savo žiūrovą. Tai, provincija. Jo, tai ką aš ir buvau užsiminęs, kad aiškia, su ta bendraja tendencija, kurią kartais sakoma bendroji ta globalistinė tendencija, žmonės supranta savo ekonominius interesus, finansinius, ekologinius interesus ir supranta, kad jie juos vienyje. Ir tai vienyje ir 21 amžiuje. Aiškia, žmonės ir vienyje kaip lietuvius, tada jie šitaip susivienyje sugeba pasiekti geresnių rezultatų, negu kad neigdami savo tapatybę. Bet tada, Gediminai, klausimas, kadangi aš puikiai suprantu, kad kada mes kalbam, na, išeinant iš to, kad buvau, turėjau galimybę dalyvauti amerikiečių tokiuose kariniuose kursuose, kur buvo aiškinama, kas yra globalizacija. Ir labai matematiškai patys amerikiečiai aiškino, kad pliusai globalizacijos, va, ta, kai jūs minėjote, yra ekonominiai dalykai, tam tikri socialinių dalykų problemų sprendimas. Bet iš karto ėjo minusas, labai matematiškai skaičiuota. Pirmas dalykas, tai yra grėsmė mažų valstybių nacionaliniam kultūrom. Ir jeigu mes kalbam apie va, ten kažkokią, kad mes įstojom į Europos Sąjungą, kur tos globalistinės idėjos yra diktuojamas, tai palaukit, kas ekonomika gerai, bet kas trukdo mums vat, savo tą savastį, tuos kultūrinius dalykus, toje Europos Sąjungoje apgindinėti, prieš pastatyti, jei ten jis yra, ir nori, nenori, vėl prisiminsiu, kad su Kristencijų pati pirma kalba prieš 15 metų prieš šito stalo, tai vadinasi, kodėl elitas išduoda savo tėvynę, savo tautą, atsiprašau, ne tėvynę, kodėl išduoda tautą, kodėl mes turim valdžią, kuri, va, tai, irgi dabar kalbam apie tai, kad va, tauta atsibūdo, pradeda kilti, bet kas mūsų va, šiuo metu žlugdo būtent valdančių, tai ideologija, kada mes bijom kalbėti apie patriotus, bijom kalbėti apie tautiškumą, juk man pats labai gerai kalbėjai prie stalo, gerų minčių buvo, kada sukūrė tą strategiją Lietuva 2050, kad apie tautą niekas nekalba. Dar jau čia, va, kaip Kristencijus pamatė va, tos tokius požymės, kad ja, vieno to pavyzdžio sakė, kad jau kažkas tai daros vis tik tai. Ar... Jeigu kažkas kas apibendrina, na, sakysim, visuomenės tyrinėtojai, politikai kokį nors reiškinį ignoruoja, tai apsimeta, kad jo nėra. Jeigu jo nepastebi, tai tada iš karto galima klausti, o kodėl ponai nematote, o kas čia vyksta? Nes paminėjai Ameriką. Juk Amerika šiandien skaldosi iš esmės pagal tą patį principą, kaip ir bet kokia kita maža valstybė. Prieštaravimas tarp federalinės valdžios ir Teksaso vietinės valdžios. Niekas padoriai nepasiaiškino, kodėl ir nepanalizavo, kodėl įvyko Brexitas. Nu, maždaug rusų propaganda sugundė, dar ten kažkokie tai kvailiai apsuko galvas. O tai kodėl vat, kvailiai taip gerai apsuka galvas? Tai tada gal mes irgi pamėginkim kam nors apsukti galvas. Ir tokios tendencijos jos atsiranda, tai Lietuvoje jos irgi atsiranda. Atsiranda suvokimas savęs, kad, kaip sakiau, kad mums kaip lietuviams
geriau negu kiekvienam atskirai tame dideliame pasaulyje. Aš norėčiau įpratęs dar, jeigu galiu. Gerai, būtinai. Man rodos, labai svarbus argumentas dar yra karas Ukrainoje. Ką daro ukrainiečiai? Kuria savo tautą. Pirmą kartą visų žmonių akyse gimsta tauta. Įsivaizduoju dabar tiem žmonėm, kosmopolitam. Štai kur žiūrėkite, jiem tauta rūpi. Tai kaip jiem padėti, reikia padėti. Ir vadinasi, jie suprato, kad kartais tautą reikia gelbėti. Tai ar būtų be šito karo, juk tauta atsiradus, nebūtų. Kad kas čia užplanavo? Niekas neužplanavo, stichija. Tokiai padarė tai, kad Putinas nori vieną patikti, iš jų kitą, keitėsi Europa pati keičiasi dabar, visiškai be jokių planų. Bet čia vieną pastebėjimą, palaukit, vat, prie šitos pačios temos ir nenutraukiant, bet mitalas, kada kaliniečiai kovėsi ten, vienu žodžiu, šituose pasakė, kad jie kaunasi dėl žmogaus teisų ir vos dėl LGBT idėjų. Tai mūsų, jūsų požiūris, kaip matančiau, va tokį vaizdą. Ir va mūsų Seime sėdinčio Seimo pirmininko pavaduotojo, dėl ko kaliniečiai kaunasi, va dėl LGBT teisų, va taip, pasiginčiai. Pokalbį tenka visą šitą sistemą nurašyti. Gerai, tai atsiprašau, kad mes turime progą pakikerti, nes manau, kad kuris ukrainietis sužinojęs, kad karas vyksta už to mažumos teisės, būtų labai labai nustebęs. Nors tikėtina, kad gal yra vienas kitas, kuris taip ir galvoja. Gerai, bet čia bet tai nėra ukrainiečių tautos apsisprendimas. Kaip tik labai tiksliai pasakyta, kad tai galiausiai tampa tauta, nes jos istorija dėja kaip tautinio susivokimo istorija, nu, turbūt nelabai sėkminga, prisiminus vien sovietinį laikotarpį, kada tiesiog kalbėti ukrainietiškai tenai buvo ne tik draudžiama, bet ir neprestižiška. Nu, kaip čia gali kalbėti kažkokią kaimo kalbą. Bet lygiai tą patį, juk mes turėjome ir Lietuvoje, kad kažkokia nesakysiu kieno kalba, o aukštuomenė kalba kita kalba. Tai savotiškai kažkokie atskoliniečiai netokie kvaili irgi buvo, kai pirmasis prezidentas, kuris prabilo atvirą burną, tai yra po Maidano, jis paskelbės, jau buvo savo studentams, kad didžiausias rūpestis dabar pas šitą Galadomoro tą įvykį padaryti viešų dalykų ir paskelbti, kad įvykęs genocidas. Paskui jau pasiekėjai nuėjo šunkeliais, bet visą šitą, ką įrašė paskui konstitucija, tapo vėliau tų pagrindinę kryptimį, kurią dabar realizavo. Ten žinom, kai matau, daug atsitiktinių dalykų. Va, pavyko, kad taip keitis, kad startas idiotas tas, kuris vėliau krauju bandė gesinti, nepavyko krauju tomą iš Maidano užgesinti, jis paspruko. Bet tai ir galutinis rezultatas, kad sunkiausias išbandymas atėjo per jau pabėgimą ir galų gale per Putino bandymą atstatyti Sovietų Sąjungą. Kur čia norėjo kas tautą atkurti, kad jos nenorėjo. O tokiomis sąlygomis štai kur atsirado, kad gimsta nauja tauta. Ir dabar aš įsivaizduoju šitų žmonių akyse. Tai už ko jūs rūpintis ukrainiečiais? Tai ko jūs rūpintis, jeigu miršta visos tautos? Tai visi mato, kad ne, šitie kraujo lieji žmonės vis tiek grumės iš paskutinių, šitokį gigantą išjudino. Ir tas gigantas, kaip matyt, jau nori dabar pratęsti, kaip nors apsunkinti padėti tą ukrainiečių, bet tauta jau bus užgimusi. Bet grįžim prie Lietuvos, jau mes biškį iš šonų nuėjo. Aš manau, kad tas pats klausimas. Čia tas pats. Tik sutinku. Čia yra tiesinys to klausimo, net palengvinę sprendimą čia Lietuvoje, mūsų šitam tokiam įvykim, kad ir Lietuvoje yra tauta. Anksčiau jūs nebuvo. Ir tai žodį tau, juk tautiškumo žodžių nevartoja. Bet Krisensijau, žiūrėkit, mes tauta vis tik tai per tą sąjūdį, per nepriklausomybės paskelbimą mes kaip ir išsikovojom tą, vat, kad mes tautą, galų gali pažiūrėkit mūsų konstituciją, nu viskas ten yra. Nu, tai laikykit čia. Ačiū Marcinkevičiu. Ne, tai kitas nebūtų parašęs. Gerai, bet vat, turim konstituciją, nu laikykime savo įstatymų ir nebus va šitos diskusijos.
Bet tai Gediminai, vat irgi, kalbant apie šitą, pradėjom tą amžių vis tik turėdami savo nepriklausomą valstybę, kurią iškovojo tauta, jeigu ten tuos pavadinimus sąjūdis, ten signatarai pamirškim, sukūrėm konstituciją, nu ir gyvenkim, tai kas čia pasidarė, kodėl ten mes tam turėdami tokį gerą startuodami į tą va, 21 amžių, kažkur tai pradėjom vėl tapatybę savo ieškotis ir kodėl mes keliam, turim iš tikrųjų reikalingą diskusiją, kodėl mes keliam. Bandymas temą išsemti, tai paprastai žiūrovų kantrybė išsemė. Tai todėl aš tiesiog, jau kaip ir jaučiu vis tiek, artėsim į pabaigą, tai primenu, kad... Laidos, nesavo. Taip. Ir ne tautos. Primenu, kad kalbėjau apie keturias sudedamasias tautos dalis. Tai kada viena iš jų nurašoma, o kitos supriešinamos, tai tada pradeda irti visą sistemą ir tada toje sistemoje nebesimato tautos perspektyvos. O tai tarp kitko Lietuvoje nėra kažkoks pirmas įvykis. Kažkas panašaus buvo abiejų tautų respublikoje, kada buvo pasidalinta elitas ir, na, sąlyginai pavadinkim prastuomenė, kurie net tapo skirtingomis tautomis. O negaliu tuos elitas ir tauta, pavyzdžiui, ten nukdėta savoka šitam jūsų pavyzdį. Nu, tai, reiškia, mes kas šiandieną, reiškia, politiniam, jeigu galim kalbėti ir apie kitus elitus, kas yra politiniam elitui svarbiausia? Tai akivaizdu atsidurti Europarlamente, puikus atlyginimas, išlaikimas ir visi kiti. Reiškia, jeigu jie atstovautų tam tautą. Pažiūrėkime, sakysim, į mokslinį elitą. Kokia situacija, kad jeigu aš tą patį tekstą parašysiu lietuviškai ir angliškai, tai tuose visuose ten universitetų žaidimuose už anglišką gausiu labai daug visokių balų. Daug daugiau negu už lietuvišką. Pažvelkime į, sakysim, meno sritį. Nu, tai apie tai ką tik kalbėjome, kad bandoma parduoti meną, meną irgi reikia parduoti, reikia jį, bandoma jį parduoti į kitas auditorijas, ne į lietuviškas auditorijas. Vadinasi, daugybėje sričių, matome postumį, kad apsimoka, būnant lietuviu, veikti kitoje aplinkoje. Ir jeigu tai kalbam, pavyzdžiui, apie verslą, nu, tai irgi yra labai patrauklus dalykas prekiauti, pavyzdžiui, su Kinija. Tik tai reikia visas akcijas ateiti. O kokia didžiulė rinka. Tai taip paprastai nenubalsuosime, kad palaikykime ten kokią nors vieną žmogų, vieną idėją. Tai yra bendras visų mūsų pasirinkimas ir galiausiai, kuo aš galiu ir tas bendras pasirinkimas pavirsta labai paprastu klausimu. Čia pasisodinkim kokį nors Petrą ir paklauskime, kuo tu didžiuojasi. Ar tu didžiuojasi, kad... Jeigu čia bus gražulis. Yra ir kitų Petrų, ne tik gražulis. Auštrevičius. Yra ir kitų Petrų, ne tik Auštrevičius. Tai jeigu jį čia pasisodiname ir klausime, kuo tu didžiuojasi, ką tu tokio padarėjai ypatingo, jisai gali atsakyti savo gyvenimą, tu ką nors nuveikiai. Vaikus užauginau, kažką sukūriau, užsidirbau, o kur visą tai vyko? Ir koks tai ryšys su lietuvybe? Tai tas, kuris, va, čia kas yra, ką aš norėjau pasakyti, ir čia matyti jau baigiomis pasakiau, tai kad tas, kuris mato save kartų sekoje, jis yra laimingesnis žmogus. Jisai žino, kad jisai atėjo kaip kažkieno tai paveldėtojas ir po jo kažkas bus. O jeigu žmogus mato save atskirtą nuo viso to, nu tai ką jis gali pasakyti, kad gerai valgiau, viską neišgėrė. Nu, ir jam točiam turbūt nėra taip labai smagu, kaip tam, kuris mato save toje sekoje. Todėl, kaip sakiau, apsimoka, jeigu nori to žodžio, arba geresnis žodis, gera būti lietuviu. Didžiuotis, kad esu lietuvis. Taip.
Gerai, bet kokiu atveju, Kresencija, dar jums liko mūsų laidoje laiko pasisakyti. Bet vat, žiūrėkit, nu ta žmogus, mes esam kaip tu, mes esam gamtos dalis ir gyvenam pagal gamtos įstatymus kažkokius, tai norim ar nenorim, bet jie mus veikia, kad ir kaip mes negalim būti gamtos valdovai, mes galėtum tik prie jos prisitaikyti, kaip gyvenam. Tai aš taip gamtoj suprantu vieną, jeigu mes kaip tauta išnyksim, o gamtoj, pavyzdžiui, išnyksta tam tikros rūšys, lieka vienos rūšys, taigi čia degradacija. Yra ten, šiuo atveju, jeigu kalbėti apie žmoniją, kad visi pradedam kalbėti vieną kalbą, nu tai čia yra galas, yra evoliucija, gerlės mūsų tobulėjimo. Tai va šitam kontekste, kad jūs pabaigtut mūsų pokalbį, va tu turime laiką. Noriu dar vieną įterpti, kaip tik ne vietų ir ne laiku, nes kitas radijas yra žinių radijas, iš kurio šiandien klausimą vėl sužinojau. Jie tiesiai nepasakė, bet iš konteksto viskas aišku, kad vyksta karas tarp demokratijos ir totalitarizmo. Taip, pasisuko visa ta diskusija, nebuvo ištartas šitas, ką aš dabar pasakiau, bet kontekstas visas to, kad atėjo didžiulė demokratijos krizė. Ar išlaikys šitą egzaminą, kad klausys nuo Ukrainos vėlginama. Tai aš norėčiau dėl to pasakyti dabar atsiliepiant į Gedimino baigiamąjį žodį, kad aš tai nesiūlyčiau didžiuotis. Aš manau, kad didžiuotis tai silpni žmonės didžiuojasi. Kas mažas, tai didžiuojasi. Pučiasi vadinasi. Didžiuotis tai pūstis. O mums reikia išlaikyti orumą. Orumą tai yra savivertė. O ta savivertė kyla iš pasitikėjimų, kad mes turime padaryti viską, kad sakysim, kad tauta išliktų. Ir mes neturėtume šunuodegiauti, kaip čia pasakyti, pardavinėti ką nors, kad mes negalime tų rūpesčių išleisti iš akių. Tai yra, tam nereikia rodytis pasaulį, kokie mes dideli. Mes nebuvom dideli, nesam dideli, jeigu buvom kada tai nuo to mums negeriau, jeigu buvom Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Bet jūs sportą paminėjot, kad dar tie dar vieninteliai, kurie kelia ir man patinka. Patinka, kad yra žmonės, kurie rūpinasi Lietuvą, bet aš nesakau, kad reikia didžiuotis dėl to, kad jie rūpinasi. Aš džiaugiuosi, kad jie rūpinasi. Viskas, aišku, gerai. Taip, man smagu, kad jie rūpinasi. Aš juos ginu, kad jie rūpinasi. Bet nereikia pūstis. Nesakau, pats principas, tas Lietuva išplitė žodis didžiuotis, yra man visai neprimta. Aš kažkada nors atėjau tą ir sakiau, kad didžiuotis, jis sakau, ką, nu, yra kita žodis, nu, ką čia, kad didžiuojasi. Didžiuojas tai vėlis, kad jei jis mažas, smulkus, tai tada pasirodė, kad tu didelis, vadin, apsimetinėjik. Didžiavimas yra apsimetinėjimas. Politikam patinka. Gerai, kalbam apie orumą, suįtikinot. Taip, bet nes daugiau nieko nenoriu pasakyti, tai aš manau, kad mums ginti reikia tą žmogišką vertę, lietuvių vertę, kad jis neišdavinėtų, nebėgtų į savo krašto, kad jis išbėgęs, jeigu susipranta, sugrįžtų, kad džiaugtųsi čia parvažiavę, kad visiems būtų gyvenimas tas toks, kad norėtųsi gyventi Lietuvoje ir su lietuviais. Tai yra toks uždavinys, kurį gali patriotai tik tai realizuoti. O kitiems visokių žmonių tikrai yra ir visokių bus. Nėra tokio grynos nei tautos, nei kaip jokios medžiagos nėra grynos. Visur yra priemaišos, mišiniai visokiai. Ir išdavikų visur yra. Dabar Ukrainai vėl tą patį, vėl jums nepatinka, kad aš grįžtų prie Ukrainos. Bet juk ten irgi dabar, kaip paskutinėse tose replikose paskelbė propagandistai, kad vyks Ukrainoje perversmas. Neteko girdėti. Nu, tai jau ten, jeigu konkretinti, tai Zalužną keičia prezidentas kariuomenės. Tai pasakau, ar čia ta legenda tokia yra, ar čia pranašų tokia kalba yra, bet jiems svarbu buvo parodyti, kad galima provokuoti. Mes propagandistai, mes parodysime štai, kurim galima. Jūs net nežinot, kas tą perversmą darys. O gal mes eisime tą perversmą daryti? O gal jie patys jį padarys? Tai yra svarbu sukiršinti, vadinasi. Tai tas kalba apie perversmą liūdija, kad Ukraina irgi yra tokios problemos, kuriuos kai kas naudojasi juk. Kiti ten sako, dabar ir veš, sako, tą parbą Ukrainai netinka, kadangi, sako, jie ten biznį daro iš tų ginklų įrankių. Tai vat, kad šitaip nebūtų Lietuvoje.
nei dabar, nei ateityje. Jeigu šito nebus, vadinasi, bus tas savo vertės pajutimas, kuris nu, padės mums išlikti, nes vertė branginam, ką reiškia vertas? Vertas, kad jis brangina vertingų laiko, o jeigu vertingų laiko, tai jis nemaino į bet ką, kas papuola. Tai tik svarbu, sakau, tas laikytis to nuosekliai vientisai, dėl to ir tas žodis reikalingas sugražinti patriotus. Jo galima ir dabar apsėti, žinoma, gali apsėti su nacija, nacionalizmas, nacija, nes nacija įvlesnis, ne kaip prancūzijoje nacija yra, kurie visi gyventojai įeina, visi jie dalyvauja toj valstybėje, valstybės gyventojai. O tauta jau reikalauja kalbėti apie tuos, kurie rūpinasi savo atlikimu, išlikimu, daro visą, kad reikia išlikti. To ir užtenka, manos, kad galėtume mes palaikyti viltį, jog tokių žmonių, ne dėl to, kad mes šiandien to šnekėjom, bet dėl to, kad to vyksta palankios permainos ir mes galime prie jų prisidėti ir talikinti jiems. Tai ką jau jūs ir darot savo tais pokalbių organizavimu, ką daro Gediminas eidamas, sakysime, į politiką ėjęs ir, žodžiu, daug kas tai daro, bet juos sujungti į vieną, tai reikia turėti vieną ir principą. Tai tautos išlikimo principą. Kuris auginamas, saugomas, branginamas, o branginti reiškia. Gerai, tai belieka tik tai tikrai nuoširdžiai padėkoti gerbiamam Kristencijui Stoškui, gerbiamam Gediminui Navaičiui, visiems mūsų žiūrovams, kad žiūrėjot šitą laidą, kad galvojot žiūrėdami. Ir iki sekančių susitikimų.